pokalbis su dienos svečiu. Du radio eteryje atėjo metas laidai pokalbiui su dienos svečiu. Na, o mes šiandien laidoje kalbėsime apie šiomis dienomis jau prasidėsinti vykstantį penktąjį tarptautinį Big Bandų festivalį Big Band Festival Šiauliai 2014. Apie visą tai išsamiau mums sutiko papasakoti šiandien studiją atvykusi koncertinės įstaigos Saulė vyriausiai vadybininkė Raimonda Kasparavičiūtė, su kuria ir sveikinuosi. Labą dieną. Labą dieną. Gal, Raimonda, paprašysiu, pradžiai priminkime visiems klausytojams apskritai apie Big Bando festivalį, jo pradžią Lietuvoje, na ir žinoma, Šiauliuose, kaip šis reiškinys atsirado. Big Bando festivalis buvo labai išgarsėjęs 1954 metais Šiauliuose, būtent buvo netgi trys Big Bandai, ir kadangi mūsų Big Bando orkestro vienas iš narių labai norėjo praturtinti šiauliečius naujų reiškinių ir nusprendė, kad būtų labai gerai įgyvendinti tokią idėją ir organizuoti Big Bandų festivalį, kuris yra vienintelis visam Pabaltyje, iš Latvijos, Estijos ir Lietuvos. Šiauliuose tai yra vienintelis festivalis Big Bandų. Čia, Raimonda, įsiterpsiu ir pagarsinkime tą asmenį, kurio dėka ir vyksta festivalį. Romualdas Sabaliauskas, mūsų orkestro trimitininkas. Kurį RS2 radijas nekartą kalbinome dienos svečio laidoje. Taip, labai iniciatyvus žmogus ir tikrai susipažinęs su istorija Big Bandu ir visa muzika, nusprendė, kad reikia vis dėlto tokio reiškinio, ir kuris yra tikrai ne toks komercinis. Ir tai praturtina mūsų kaip klausytojų, kaip miestiečio ir miesto svečių, tiesiog pačią tokią tai mūsų muzikinę klausą. Ir, o Big Bandai tai yra kuo išskirtinis ir kuo skiriasi nuo džiazo festivalių. Big Bandas tai yra, Big Bandų muzika pradėjo kurtis Jungtinėse Amerikos valstijose 1920-aisiais, ir jisai susidaro net iš 17 skirtingų muzikinių instrumentų. Tai yra didelė grupė. Džiazo grupės gali būti mažesnės, gali sudaryti tik tais 3 ar 4 muzikiniai instrumentai, o Big Bandas dažniausiai daro iš labai didelio tokio sąstato. Pagrinde yra saksofonai, trimitai, trombonai, kontrabosas, pianinas, ritmui palaikyti ir gitara, mušamieji. Ir tą didelę grupę išlaikyti žmonių yra nelabai lengva, ir todėl mes kaip koncertinė įstaiga labai džiaugiamės, kad nuo 2009 metų turime profesionalų Big Bandų orkestrą, kuriam vadovauja gerbamas maestro Jaroslavas Tichanovičius. Na, mes džiaugiamės taip pat, kad yra toks orkestras ir taipogi garsina Šiaulius. Taip, apie patį dar šiek tiek galbūt Šiaulių Big Bando orkestrą grojančius asmenis. Šiaulių Big Bandas tai tokia buvo idėjinis, ir jisai susikūrė maždaug, susirinko apie 2002-osius. O profesionaliu Big Bandu tapo 2009-aisiais, kai įsikūrė koncertinė įstaiga Saulė. Ir tuo metu, kaip ir ilgą laiką, vadovauja Jaroslavas Tichanovičius, mūsų gerbiamas maestro, kurį tikrai visi žinome kaip muzikos kūrėja ir aranžuotečių kūrėja. Ir jisai tikrai augina profesionalus, stengiasi išlaikyti gerą lygį, aukštą lygį. Tikrai mes taip turime daug tiesiog muzikantų, tokių gabių kaip Juozas Kuraitis, Dovydas Talmokas, Praspaliauskas. Visi jie tiesiog yra jauni, imasi iniciatyvos ir tiesiog praturtina mūsų tikrai orkestrą, kuris dalyvauja įvairiuose festivaliuose, ir ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Ir Latvijoje, ir Švedijoje dalyvavo koncertuose, tai tiesiog mes džiaugiamės ir norime toliau, kad šiauliečiai ir ne tik šiauliečiai susipažintų ir su mūsų Big Bandu,
ir tiesiog pamėgtų tą muziką, kuri yra tikrai tokia ne tokia laisva kaip džiazo improvizacijos. Jos yra labiau tokios kaip muzikiniai kūriniai, kuriems yra sukurtos aranžuotės ir kur muzikantai tiesiog laikosi na tų. Nėra tokios didelės improvizacijos, bet tas boogie-woogie stylas toks svingas visada išlieka. Aišku. Na, smagu, kad kažkada kilusi idėja virto profesionaliu orkestru ir tęsiasi iki šiol ir vyksta festivaliai. Ir jau šiame jubilėjiniame festivalyje taipogi su kitais Big Bando orkestrais taip pat, žinoma, pamatysime ir šiauliečių. Apie šį festivalį konkrečiai, kokie dalyviai dalyvaus, galbūt jo išskirtinumą, mes jau su mūsų dienos svečiu Raimonda Kasparavičiūte pakalbėsime po trumpos muzikinės pertraukėlės. Pokalbis su dienos svečiu. Vėlgi grįžtame prie šios dienos pokalbio, kuriame primenu kalbame apie šiomis dienomis prasidėsinti penktąjį tarptautinį Big Bandų festivalį Big Band Festival Šiauliai 2014. Apie visą tai išsamiau mums pasakoja koncertinės įstaigos Saulė vyriausiai vadybininkė Raimonda Kasparavičiūtė. Raimonda, dabar paprašysiu, kad papasakotume Rezo radio klausytojams, kaip festivalis vystėsi iki šiol. Big Bandų orkestras profesionalus susikūrė 2009-aisiais, o jau 2010-aisiais įgyvendinom idėją pradėti Big Bandų festivalį Šiauliuose. Ir pirmuosiuose festivaliuose tai buvo vienos dienos renginiai ir jie būdavo netokie dideli apimtimi, dalyvių būdavo pora, trys dalyviai, dar pučiamųjų orkestrą Šiaulių dalyvaudavo. Ir su metais vis tų dalyvių skaičius augo. Ir mes labai džiaugiamės, kad nuo 2012 metų mes turėjome tokius kaip JAV oro pajėgų Europoje Dixielandą, Wings Dixie, ir jie tiesiog įnešė to tokio tikro amerikietiško Big Bando ir tas skonis tapo dar labiau tarptautinio festivalio. Ir mes taip tą festivalį organizuojame Šiaulių dienų metu, bet praeitais metais buvome sugalvoję tiesiog įgyvendinti tokią idėją ir Šiaulių miesto koncertinėje įstaigoje Saulė, mūsų tikrai didelėje salėje, suorganizuoti dviejų dienų koncertą, visą festivalį. Ir tai buvo labai plati programa su labai daug atlikėjų iš užsienio. Ir tai tikrai tapo tarptautiniu festivaliu ir dalyvavo tokie įdomus atlikėjai kaip 12 saksofonistų iš visos Europos. Tai buvo jauni menininkai surinkti iš įvairių šalių ir tai buvo finansuojamas Europos Sąjungos projektas ir mes tiesiog pasikvietėm tokį platų diapazoną skirtingų atlikėjų ir mes labai džiaugiamės, kad vat, būtent tie festivaliai vis labiau yra tokie gilesni, muzika yra vis įvairesnė ir būna ir daugiau improvizacijos ir tokio tikro bigbendiško muzikinio stiliaus, ne labiau populiaraus. Ir aišku, kaip visuomet pas mus dalyvauja Kauno bigbendas, kuris jau visiems yra žinomas, seniai susikūręs, pagarsėjęs visame pasaulyje. Ir mes tikrai džiaugiamės, kad nuo pat pirmų 2010-ųjų turime Kauno bigbendą, ir kuris žavi kiekvienais metais visų naujai įdomesnė programa. Ir nebijoju, bus šiais metais. Ir tai būtinai bus šiais metais. Ir mes labai džiaugiamės ir didžiuojamės. Taip pat kaip ir krašto apsaugos savanorių pajėgų Big Bandas. Jisai irgi tiesiog kaip kariškiai vyrai tiesiog
duoja, kaip priklauso, labai sąžiningai ir gerai. Tai žodžiu, kiekvienais metais, supratau, festivalyje būna ir tie patys orkestrai, kolektyvai ir taip pat atvyksta naujų. Taip, kiekvienais metais yra dalis tikrai, kurie dalyvauja eilę metų, vat šituos du lietuvių paminėjau ir labai draugiškai bendraujame su latviais iš Jelgavos miesto, Jelgavos Big Bandu ir tikrai vat stebina ir džiugina ir tiesiog žmonės būna nustebę, kaip gali tiek žmonių išlaikyti tokį gerą lygį ir net nedidelėse šalyse ir tiesiog ir Šiauliai, ir Jelgava, ir jie čia netoli ir tokie dideli draugai esame. Na ir kuo šiais metais penktasis jubilėjinis festivalis nustebins savo žiūrovus, nepabijau pasakyti to žodžio, nustebins, kadangi kiekvienais metais tikrai stebina ir vis randa, kuo tai padaryti. Penktasis festivalis, mūsų jubilėjinis, 5 metukai ir sulaukėme tikrai didelės programos, vėl vyks 2 dienas ir kas išskirtinio, tai kad festivalis vyks prie Talšos ežero, prie mūsų lapės gerai pagarsėjusios labai. Kodėl pasirinkta būtent šį vietą? Mes tiesiog norėjome kažkokios tokios gamtos, ramybės, geros akustikos, kas tikrai garantuoja didelę erdvę aplinkui ir tikrai bus, galime nuraminti ir sėdimų vietų, bus ir solai ir kad nepavargtų klausytojai, vis tiek daug atlikėjų, net 5 atlikėjai tą pačią šiandieną, 12 rugsėjo dalyvausiai, kad išklausyti visą programą nėra lengva, bet mes esame pasiryžę jūs ten maloniai sutikti, patogiai atsisėsite, ar norėsite pašoksite, tikrai daug vietos ir tiesiog tikrai skatinu ateiti, pasižiūrėti ir tikrai vertinti, kaip čia viskas vyksta ir kaip šio festivalio tokiem organizatoriam 18 valandą prasidės Šiaulių Big Bandas, atidarys festivalį 5 jubilėjinį ir pradės savo programą su Kapela A ir tai tokia irgi bendradarbiavimas kartu ir toks bus šiandien lengvesnis, toks populiaresnis džiazo muzikos kūrinių, tokių tikrai girdimų ir radio stotyse koncertas ir dalyvauja ir tie patys krašto apsaugos pajėgų Big Bandas ir tikrai kviečiame apsilankyti ir sudalyvauti. Be jokios abejonės, renginiai visi nemokami. Taip, žinoma, renginių metu viskas yra nemokama, tik tai turėkite gerą nuotaiką su savimi. Ir ateikite svarbiausia. Na, o vėlgi išsamesnė programa jau rytojaus. Mes pakalbėsime vėlgi po trumpos muzikinės pertraukėlės. Pokalbis su dienos svečiu. Tęsiam šios dienos pokalbį, kuriame kalbame apie jau šiandien prasidėsinti 5-ąjį tarptautinį Big Bandų festivalį Big Band Festival Šiauliai 2014. Apie visą tai išsamiau mes kalbame su studijoje viešinčia koncertinės įstaigos Saulė vyriausiaja vadybininkė Raimonda Kasparevičiūtė. Raimonda, koks būtų šio festivalio jubilėjinio festivalio akcentas? Šio festivalio akcentas tai bus rytoj rugsėjo 13 vykstančią programos paskutinis koncertas, kuriame dalyvauja Vilniaus džiazo orkestras, kurio meno vadovas ir dirigentas yra mūsų buvęs narys Big Bando, Remigijus Rančys, jaunas, talentingas ir labai išmanus kūrėjas. Ir jisai vis suburia aplink save tokių įdomių atlikėjų, ir šiais metais jisai pasirodė Šiauliuose su praeitų metų Birštono festivalio, džiazo festivalio programa, sulaukusio didžiulio pasisekimo ir didžiulio susidomėjimo. Ir tai bus solistė Denise Fontura,
kuri yra vokalistė iš Brazilijos. Ir taip pat vokalistas, labai smagus žmogus, tai Teodato Sikur iš Mozambiko. Ir jisai groja mušamaisiais ir taip pat dainuoja. Ir mes tiesiog va šitą paskutinį Vilniaus džiazo orkestro pasirodymą, kuris vyks 17 valandą, rytoj bus toks kaip desertas visų tų viso džiazo festivalio, to jubiliejinio. Pradėjom su nuo šiauliečių, o baigsime vilniečiais tokiais tarptautiniais ir tikrai labai įdomiais. Ir tikrai verta ateiti visiems pasidomėti, nes tai yra tikrai išskirtinis ir išgarsinis. Ir turbūt vienintelis renginys, kurį galėsime išvysti rytoj, ar ne? Rytoj dar ne vienintelis renginys bus. Ne, kalbu būtent apie svečius, kurių galbūt daugiau ateityje vargu ar galėsime pamatyti. Prieš Vilniaus džiazo orkestrą bus mūsų mėgiami kolegos iš Latvijos, Jelgavos Big Bandas. Ir tikrai visuomet su stipria programa, su jaunais atlikėjais ir tai bus tokio tikresnio džiazo, tokio rimtesnio, gal tokio labiau jau išprūsusiam gal klausytojai, bet tikrai neatbaidyčiau ir tos mėgėjus pasidomėti, nes jūs niekados nežinote, kas gali jūs nustebinti. Ir net tas pats klaipėdų. Būtent big bando muzikoje kalbant. Taip, big bando muzikoje, tai juk yra džiazas, tai juk yra improvizacija, tai yra muzika, kuri apjungia tiek daug žmonių ir apjungia nuo tiek seniai ir jau beveik 100 metų, kaip jinai gyvuoja apskritai ir nenyksta, o tik tai plečiasi, auga. Gerbėjų ratas tikrai, kaip minėjot, Raimonda plečiasi. Gerbėjų ratas tikrai plečiasi ir mes labai džiaugiamės, kad net Šiauliuose tikrai nelabai didelis miestas, bet jis ir toks kosmopolitiškas ir priima būtent vat, mūsų džiazo tą festivalį, kuris yra tikrai išskirtinis. Net ne džiazo big bando, dar didesnis. Tai mes tikrai džiaugiamės ir rytojaus vat, festivalio vat, šitas akcentas ir bus Vilniaus džiazo orkestro pasirodymas. Tai čia bus ir baigiamasis koncertas? Šiaulių dienų ar Big Bendo? Big Bendo festivalio. Big Bendo, taip. Baigiamasis koncertas ir bus 17 valandą. Bet būtinai ateikite ir 15 valandą ir Klaipėdos jungtinį džiazo orkestrą pasiklausyti. Nes dalyvauja Kęstutis Sova, mūsų orkestro Šiaulių irgi atlikėjas, jaunas, ambicingas ir tikrai daug pasiekiantis. Tiesiog rytoj ir šiandien tokios programos tikrai geros, išpildytos ir verta apsilankyti. Žodžiu, šiauliečiams reikia nusiteikti šiek tiek ilgiau laiko, praleisti būtent Talkšos ežero pakrantėje. Taip, grynas oras, pasivaikščiojimai ir tikrai dar nėra šalta, yra šilta malonu, o grybų lietus tikriausiai neišgazins nieko. Ir tikrai atvyksite ir apsilankysite tiek šiandien, tiek ir rytoj. Kągi, ačiū Raimonda už išsamų pasakojimą. Ar dar kažką turime pridurti? Galbūt praleidome kažkokį kolektyvą ar kažkokį festivalio akcentą? Aš tik tais noriu paminėti laikus, kad šiandien vat, būtent ateitumėt 18 valandą pradžia prasideda ir pradeda Šiaulių Big Bandas. Visi kaip tik po darbų spėsime? Taip, po darbų spėsite pasivaikščiant, dar gal spėsite kažkur užkasti, atsipalaiduoti ir laukia ilga programa, 5 atlikėjai, bus svečiai iš Latvijos, džiazo orkestras Miraš ir šiandienos akcentas bus tie patys big bandas, Kauno big bandas su jaunaisiais džiazo atlikėjais ir jie tikrai jums paruoš gerą programą ir tikrai nenusivilsite ir tikrai nemanau, kad sušalsite, pajudėsite, pasiklausysite ir tikrai bus įdomi programa šiandien. Ir tikrai visus kviečiu ir tikrai bus įdomu. O rytoj priminkime pradžią 15 valandą. Rytoj 15 valandą, taip pat Talšos pakrantėje, taip pat tik šį kartą 3 jau kolektyvai ir tikrai kviečiame ir Vilniaus džiazo orkestrą pamatyti ir palyginti su Kauno džiazo gal
to Kauno Big Band būtų tikrai įdomu. Na tikrai kviečiame visus atvykti, kaip matome, kiekvienais metais festivalis unikalus, nepakartojamas, išskirtinis, o šiais metais ypatingai toks bus, jubiliejinis. Taip, jubiliejinis, tikrai 5 metai, tai nėra tiek mažai, kaip atrodo. Ir mes labai džiaugiamės, kad tas festivalis vis auga ir jisai tampa tarptautiniu ir kad jisai toks pripažintas ir laukiamas renginys ir tiesiog mes tikrai džiaugiamės, kad būtent mūsų koncertinė įstaiga organizuoja ir mes labai jau kviečiame nuo pat vasaros ir dar anksčiau tikrai tik pasibaigė festivalis vienas, jau galvojame apie kitą ir dedame visas jėgas, kad atvyktų ko įdomesnių atlikėjų iš tolimesnių šalių ir aišku, ne visada gal finansai leidžia viską, bet vis stengiamės ir tikėsimės, jeigu šiauliečiams patiks, tie festivaliai bus didelis susidomėjimas, tai turbūt ir miesto valdžia pasirūpins didesnių finansavimų ir gal pamatysite dar įdomesnių atlikėjų ir tie festivaliai vyks kiekvienais metais ir tikrai nenutrūks. Na ir Raimondo pačios palinkėjimas visiems ir SD radio klausytojams. Tai aš visiems linkėčiau atrasti savyje naujovių ir ta naujovė gali būti big bando muzika, džiazo muzika ar kažkas tokio. Ir būtinai apsilankykite, nes tikrai bus gera nuotaika. Aš pati iš savo patirties galiu pasakyti, neseniai dirbu šioje srityje, bet buvau pati labai maloniai nustebinta ir tai tik tais labiau tave praturtina ir manau, kad visiems klausytėm tai būtų gera patirtis. Geras savaitgalis, geras šiūrių dienas. To visiems ir palinkėsime. Nu, aš padėkosiu mūsų pašnekovui, kad šiandieną atvyko ir įdomiai papasakojo apie šiandien 18 valandą prasidėsinti 5. Tarptautinį Big Bandų festivalį. Primenu, mes kalbėjome su koncertinės įstaigos Saulė vyriausiaja vadybininkė Raimonda Kasparavičiūtė. Ačiū, gero organizavimo, sėkmės. Dėkui Jums.